Ką čia mano draugas daro? Sakau, ką mano draugas daro? Nieko, apmąstymus. O, jau spėjot permest nuotraukas? Jo. Tai labai faina. Gerus nuotraukas. Aš pagalvojau, kamera yra, išeisiu, nieko nenufilmuota. Tai negalima. Tai sugrįžau atgal. Manai, kad mirčiu, kaip įeikis greitai. Profesoriau, nereikia, čia kita juosta yra. Šo? Čia yra kita juosta. Na, bet sakau, galvoja, kaip įneigis mėsiu, tai nori jam žyti prieš mirtį. Aš ir dukrą savam žinu, ir žmoną, ir save. Būčiau nufilmavęs apačioje, atsiminat? Sakau, būčiau dirbtuvę apačioje nufilmavęs, būtų ką prisiminti, dabar jau neprisiminsi, kas ten buvo. Gal reikia palydėti iki Sigutės. Kaip galvoja? Mane dabar ponia Liza pavogė. Kaip? Mane ponia Liza pavogė. Į svečius pasikvietė. Dabar? Jo. Į saloną? Ne, į virtuvę. Ai, į virtuvę. Kavutis. Kavutis šūdas. Ką? Aš to jums pasakysiu dar tokį, ne tik pasakysiu, o truputį parodysiu, reiškia, toj truputėlį, nes aš buvau dabar kelionėje, mes buvom pažintinėje kelionėje, ten buvo keletas dėstytojų, buvo profesorius, buvo mokytojų ir važinėjom po Suvalkos, Lenko visos kraštus, tiksliau buvusios lietuvių. Ir profesorių visą kelią filmavau savo. Tai grinai 2 valandas padariau tokią filmą, kaip jis veda, pasakoja, kaip kas pasakoja, kaip viską ir toj parodė. Jis labai labai fainas žmogus, labai. Kas toks? Algirdas Stanaitis. Jis 40 metų buvo dekano geografijos fakulteto pedagoginiam. Tai jau nusimano. Tai jau, vat ir buvo. Jis ką pasakoja apie Suvalkiją? Ne, apie Suvalkus. Tai vat grinai mes per tuos kraštus, ten su ūkininkas buvom susitikę. Paskui... Bet Suvalkai dabar Lenkijoje. Jo, jo, ir šitą Jotvingių aplankėm ir tai piliakalnius. Tai vizą gauti? Nereikia, pasas ir važiuoja. Aha. Dabar pas Rusus reikia vizas. To aš jums parodysiu, sekundė ir viskas. Jeigu jūs manęs, ponia Liza, aš einu. O kaip šitoj svetainėje, ar ne šalta jums yra žiema šį čia? Šalta labai, taip? Šalta, čia labai plona siena padaryti. Ir siena ir dar langai, aišku, tokie yra. Savo jau nejuokauti. Dėl ko, ponia Liza? Dėl sienos?